Na ką, gerbėmieji, dabar toks laikotarpis, kai, nu, koks laikotarpis? Kalėdos. Vienu žodžiu, kalėdos ir va štai va toks va siuntinys ne iš Kinijos, o čia bus labai toks nestandartinio formato mano video, kadangi aš iš tikrųjų net nežinau, kas čia šitam siuntiny. Siuntėjas šitoksai va UAB Lirola, Lirola parašyta. UAB Lirola. Iš Taikos prospekto 61 Klaipėdos. Reiškia taip. Mano žmona kažko tai pripirko, atnešė siuntinį iš LP Express ir sako, va, vienu žodžiu, aš čia pripirkau visokių dovanėlių giminėms, ne giminėms. Pasidaryk unboxingą, kas tenai šitame siuntinyje, jinai man nesako. Taip kad man bus labai pačiam įdomu pasižiūrėti, kągi jinai tokio pripirko. Sveiki, su jumis Unboxing LT, iš mano stalo, aš net nežinau, kiek kainuojantis siuntinys. Kaip jau minėjau, siuntinys iš UAB Lirola ir čia tikrai yra nesumokėta man, kaip sakoma. Čia išleisti mano šeimos pinigai, tai yra mano žmonos pinigai, jinai pripirko čia visokiems, nu, giminėms, pažįstamiems visokių smulkių dovanų ir manau, šitas video bus labai įdomus ir jums patiems, kadangi jūs galėsite pasižiūrėti, ką galima nusipirkti Lietuvoje, o aš pasižiūrėsiu, man ir pačiam bus įdomu labai filmuot, kadangi aš pirmą kartą aplamai va taip pat išpakuoju siuntinį, nežinodamas, kas šitame siuntinyje yra. Nu, pamelavau, kad vieną kartą aš buvau iš garbės užsisakęs kažkokią tai dovaną, kur sumokėjau pinigus ir man tą dovaną kaip ir atsiuntė, o aš nežinau, kas tenai bus tame pakete. Tai čia taip pat, kaip sakoma, tas, ne tas, kad tai taip pat, bet aš nežinau, kas čia bus. Reiškia, aš nežinau, jūs nežinot, o prieš tai, kai mes sužinosim, kas yra šitame pakete, ar ko čia visko pripirkt, ar ko čia, kas čia, ko čia, pakankamai sunkus, didelis paketas, kas jame yra, prieš tai pasižiūrim reklamą. Vakarais neturite ką veikti ir filmų žiūrite per kompiuterio ar planšetės ekraną? Pats laikas pakeisti savo netinkamus laisvalaikio leidimo įpročius. Ir tai jums padės padaryti internetinę parduotuvę hdmedia.lt. Tai vienintelė parduotuvė Lietuvoje, kuri specializuojasi media centrų pardavime. Didžiausias pasirinkimas įvairaus biudžeto sprendimams. Būtinai apsilankykite ir įsigykite media centrą, kuris pradžiugins visus kino filmų mėgėjus nuo mažiausio iki didžiausio. Su media centru galėsite ne tik žiūrėti vaizdo filmų skaitmines kopijas, bet ir naršyti internete, žaisti Android sistemos kompiuterinius žaidimus, naudotis YouTube, Facebook ir visa tai turimo televizoriaus ekrane. Nuorodas į parduotuvę rasite šio filmuko aprašyme. Aš jau seniai filmų žiūriu dideliame televizoriaus ekrane, o tu dar vis prilipęs prie kompiuterio ekrano? Tai jau nebemadinga. Va, reklamą pasižiūrėjom, kalėdinės nuotaikos Jingle Bells, Jingle Bells ir atidarinėjom šitą didelį paketą ir žiūrim, ką mes čia tokio rasime. Kaip sakau, visokios smulkmenos, dovanėlės ir taip toliau. Wow, prasideda. Reiškia, traukiam po vieną. Kas čia? Kokosų traškučiai. 100 gramų. Čija sėklos, žiūrėkit. Faina? Kažkam tai padovanot. Kokoso traškučiai. Norėčiau paragauti, bet neragausiu. Va, kokoso traškučius galima nusipirkti. Lietuvoje čia. Kas čia? Džiovintos spanguolės. Irgi labai gera dovana, manau, kažkam tai. Toliau. Wow. Čija sėklos. 250 gramų. Nežinau, kiek čia viskas kainavo. Aš manau, kad nuėjo į tą puslapį kažkokį tai, va šitą, va puslapį, kaip suprantu, va šitas va puslapis. Čija sėklas LT, čija sėklas LT. Jūs tenai sužinosite ir pačias kainas. Dar kokosų traškučių 100 gramų. Ne, visko žmona pripilko, visko valgoma. Dar čija sėklų, nu čia į salotas ir taip toliau, nu gal nieko. Kas toliau pas mus? Ceilono cinamonas, maltas parašyta. Ceilono cinamonas maltas. Taip, cinamonas maltas. Ceilono.
Ceilono arbata, kaip ir pasakyčiau, Ceilono cinamonas maltas. Toliau, dar vienas Ceilono cinamonas maltas. Žiūrėkit, kiek čia visokių skanėstų ir visą galima iš principo padovanoti savo giminėms, draugams. Oho, ekologiški peruvinės pipirinės milteliai maga. Tinka vegetarams. Aš ne vegetaras. Gerai, nu, bet va, aš nežinau netgi kas čia tokio iš tikrųjų. O kažkas čia tokio įdomaus. Žiūrim toliau. Dar peruvinės pipiry... Jezau, kaip aš skaityti nemoku. Peruvinės pipirinės milteliai. Va, toliau. O, čia jau kanapės, kalėdos bus linksmos, kanapių baltymų milteliai. Ką su jais daryti, aš neįsivaizduoju, nu, bet milteliai, milteliai, dar vieni milteliai, vat kanapių baltymų milteliai, kas čia dar, o, džiavintos spangulius, klausykit, tikinai, čia visko daug pripirko, tikinai, įdomu, čia pinigų išleido, ir dar kažkas, vau, čia kažkas įdomaus. Čia kažkas tokio jau labai įdomaus ir čia pas mus, o aš neperkčiau šikmedžio, o čia prieš tai šilkmedžio uogos baltosios, o, o, irgi, kaip, va, pažiūrėkit, čia sėklos, elte, nu ką žinau, ką žinau, ką čia valgyt, čia tu valgyt, reikės, aš nežinau, aš nežinau, ko jinai čia pripirko. Reiškis, va, va, toks, va, didžiulis paketas, kaip matot, visokių, va, maistų, maistelių ir gagi, primen, manau, kad labai, labai neblogos, va, tokios dovanos, tai vienam, tai kitam žmogui, reiškis, naikit jūs patys į šitą, va, šią sėklos LT puslapį ir pasižiūrėkit, gal jūs kažką susakysit, man tai, va, čia kažkaip tai visiškai skanintojo tavo iš tas, va, kokosų traškučiai ir dar kartą primenu, žinokit, kad nebūtų, va, taip, va, parašyti, kaip sakoma, galvojama, kad čia man kažkas sumokėjo, ar atsiuntė nemokamai, ne, tikrai ne taip, čia mano žmona man surprizą padarė, reiškis, aš galbūt galvojau, kas savo mamai dovanosiu kalėdų dienos progą. Galvojau, kažkai nesugalvojau, žmona va paėmė, sakė, va, pažiūrė, gal čia tavo mamai kažką surasi. Nu, aš tikrai savo mamai tikrai kažką surasiu, ką šitokio įdomaus padavanoju su kažkokiu, tai va, miltelių, kokoso traškučių, vos nepasakiau, šikmedžio vėl, šiltmedžio uogų kažkokių, tai, reiškia, nueikit, pasižiūrėkit. Tai tiek, va, prekės iš Lietuvos, net pas nežinau, kad šitokių galima prekių nusipirkti. Unboxing LT kanalas nėra finansuojamas jokios organizacijos, kompanijos, parduotuvės, prekių pardavėjų ir taip toliau. Visos prekės perkamos iš asmeninių lėšų. Būtų labai gražu iš jūsų pusės, kad patikusią prekę pirktumėte pasinaudodami nuorodomis, kurios yra po šio YouTube filmuku. Taip jūs iš dalies paremsite kanalo veiklą.